Labą vakarą visiems krepšinio istorijoms. Jūs kviečia Panevėžys, kur netrukus prasidės naujasis, kaip jau girdėjote, 25-asis, kaip jau girdėjote, jubiliejinis ir kaip jau girdėjote, labai didelis LKL krepšinio sezonas. Lieka maždaug 10 minučių iki tos akimirkos, kai bus aikštelėje išmestas kamuolys, netrukus bus pristatytos komandos. O aš, Robertas Petrauskas, pristatau savo kolegą, su kuriuo šiandieną mes jums padėsime stebėti rungtynes. Sveikas, Vaidai. Sveikas, Robertai, sveiki, krepšinio gerbėjai. Na ką, Panevėžys iki pat šiol, Lietkabelis iki pat šiol yra vadinamas praėjusio sezono sensacija, bet manau, kad dabar net jeigu panevėžiečiai pakartotų visą tą kelią, kurį jie nuėjo praėjusiais metais, to žodžio vartoti mes jau nebegalėtume. Taip, pakartoti tokį laimėjimą yra daug sudėtingiau, negu jį pasiekti iš pradžių. Ir aišku, Lietkabelis pateikė sensaciją praėjusį sezoną, iškopdamas finalą, iškovodamas antrąją vietą. Na ir šį sezoną komanda tikrai subūrė galingą sudėtį, teko kalbėti su Lietkabelio atstovais. Jie mano, kad šiame čempionate komanda popierį, jo sudėtis atrodo net galingesnė nei praėjusiose pirmenybėse. Na ir galima dar pasidžiaugti, jog puikiai dirba ir Lietkabelio vadyba. Per 3 metus Lietkabelio rungtynių lankomumas padidėjo net 4 kartus. Mes prie lankomumo sugrįšime, o dabar truputėlį dėmesys štai tiems žmonėms aikštės viduryje. Apdovanojamos Lietkabelio klubo legendos Sigitas Gailiūnas, klubo viceprezidentas, taip pat Vidiminas Stankevičius, buvęs akcinės bendrovės Lietkabelis generalinis direktorius, 28 metus ir taip pat klubo vadovas. Mantas Ignatavičius, direktorius, ir štai. Gintaras Leonavičius. Taip, Gintaras Leonavičius, netgi teko truputį treniruotis ir man pačiam anksčiau Lietkabelio komandoje su šiuo žmogumi. Na, ypatingas treneris, tikras intelektualas ir labai išprusęs žmogus. 2 kart tapęs Lietuvos čempionu anais laikais su Lietkabelio komanda ir puikiai žaidė tada Sovietų Sąjungos pirmosios lygos čempionate. Nedaug trūko, jog Lietkabelis netgi būtų patekęs į aukščiausią lygą ir ten žaidė su Žalgiriu ir Statyba. Taip, tai yra legenda, kuri nukeliavo visą kelią, pabuvo ir žaidėjų, ir kapitonu, ir treneriu, ir dabar jau galima įforminti Gintarą Leonavičių kaip legendą. Kitas Leonavičius šiandieną pasirodės aikštelėje, nebijotinai mes jį ten pamatysime, o tuo tarpu išsirikiavo aikštelėje šiandieniniai Panevėžio Lietkabelio komandos varžovai, kad ir kokie būtų Lietkabelio tikslai. Šiandieninis jų varžovas yra komanda, kuri įprastai, tradiciškai kandžiasi prieš visą didįjį ketvirtą. Tai yra Utenos Juventuso komanda, bet kol kas visos šviesos gesta ir visos šviesos netrukus atsisuks į aikštės šeimininkus, kadangi jiems šiandien didysis dėmesys. Ir man atrodo, kad simboliškai yra tai, jog viskas naujajame 25-ame Lietuvos krepšinio lygos sezone prasideda būtent Panevėžyje. Kaip Vaidas ir minėjo, tai yra komanda, kuri 4 kartus padidino savo lankomumą, tai yra komanda, kuri nužygiavo iki finalo, tai yra komanda, kuri surinko sirgalių daugiau negu Europos pirmenybėse 2011 metais, kuomet čia žaidė Lietuvos rinktinė, kalbant apie Lietuvos krepšinio lygos superfinalą. Tame finale Panevėžio Lietkabelio krepšininkai nebuvo tiesiog turistai, jie tikrai kovojo ir turėjo galimybių. Ir šiandien naujo kelio pradžia su visa Panevėžio Lietkabelio sirgalių armija, kuri irgi atėjo į šį reginį pasižiūrėti kaip į šventę, pasirgti už savo komandą. Kalbama apie tai, kad visi abonementai jau yra išpirkti. Lietkabelio klubas turėjo tikslą tų abonementų parduoti daugiau negu 2000, 1200 pratėsė iš tų, kas turėjo praėjusį sezoną, dar maždaug tiek pat prisijungė ir tai reiškia, jog Panevėžys bus arena, kurioje bus daug sirgalių visą šį sezoną. Nors, aišku, viskas labai priklauso nuo rezultatų, viskas labai priklauso nuo pergalių, bet su tokia sudėtimi, kokia turi Panevėžio Lietkabelio komanda šį sezoną, manau, kad siekti aukštumų Lietuvos krepšinio lygoje šitai komandai privaloma. Taip, ir Lietkabelis kelia tikslą kovoti dėl medalių. Tai yra dar 3 vieta, dar būtų tikrai nebloga Panevėžio komandai. Na, aš galvoju, kad Panevėžio komandai nebloga būtų 3 vieta tik tai tuo atveju, jeigu jie pralaimėtų pusfinalį Kauno Žalgiriui, kuris tikrai yra Lietuvos krepšinio lygos favoritas visais kitais atvejais. Tai ko gero būtų žingsnis atgal. Nors sunku dabar iš tikrųjų suprognozuoti. Mes viską kol kas vertiname tik tai žiūrėdami į popierių, tik tai žiūrėdami į garsius vardus ir pavardės, pavyzdžiui, Kšištofą Lavrinovičių, Darijušą Lavrinovičių ar Simą Jasaitį. Bet štai Simas Jasaitis, bet laikas parodys, kas ko vertas
ir pagrindiniai Panevėžio Lietkabelio varžovai taip pat stiebėsi. Tas pats Klaipėdos Neptūnas. Labai sunku įvertinti, kokios bus Vilniaus Lietuvos ryto galimybės, kadangi komplektacija kol kas nebaigta, ypač turint omenyje tai, kad Artūras Gudaitis paliko komandą. Taigi kol kas bendrą vaizdą mums susidaryti dar reikės laiko, bet šiandien labai geras pirmas žvilgsnis į tą vaizdą dėl to, kad Panevėžio Lietkabelio komandos laukia tikrai nelengvas pasivaikščiojimas. Aš norėčiau galvoti, kad šiandieną Utenos Juventuso komanda kips į atlapus. Taip, Utenos Juventus ekipa susikomplektavo išties puikiai, jei kalbėtume apie kainos ir kokybės santykį. Beje, tik vienintelis Dovis Bičkauskis liko Juventus klube palyginti su praėjusiu čempionu. Viskas pasikeitė iš pagrindų. Dovis Bičkauskas, tarp kitko, yra tokio amžiaus, kad kaip įvyko pirmosios Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, jo dar nebuvo šitame pasaulyje. Taip, po Lietkabelio pasikeitė maždaug pusę komandos, gal apie tai pakalbėsime vėliau. Dabar tęsiasi atidarimo ceremonija. Taip, mums dar reikėtų daugiau šviesos šitoje arenoje. Ir dabar štai čia dėmesys į aikštės vidurį, kuriame yra pristatomi naujieji Lietuvos krepšinio lygos partneriai, naujasis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas, tai yra BetSafe. Lietuvos krepšinio lyga didžiuojasi ir džiaugiasi šitais partneriais, didžiuojasi ir džiaugiasi tuo, kad persikėlė į televiziją, kuri jums parodys daugiau Lietuvos krepšinio lygos transliacijų nei bet kada, kada nors. Ir su visais šitais džiaugsmingais momentais mes netrukus nukeliausime iki to momento, kai bus išmestas kamuolys, bet prieš tai reikia paspausti simbolinį delną su BetSafe generalinė direktorė Ilzė Jansone. BetSafe trejus metus bus generalinė Lietuvos krepšinio lygos remėja. Ir Romualdas Brazauskas, manau, džiaugiasi ir šypsosi tiek išoriškai, tiek ir viduje.